Likus po savaitę iki šventųjų kalėdų, Evangelija pasakojo apie Jėzaus gimimą ir apie įvykius, kurie buvo prieš tai. Apie Juozapą, kuris sužinojo, jog Marija laukėsi ir svarstė ją atleisti. Tačiau po angelo apsireiškimo sapne prisėmė savo tėvystę kaip misiją, kurią vykdė tyliu ir ramiu būdu, globotamas, rūpindamasis, tačiau netrukdydamas Dievo planui. Apie tai buvo Pranciškaus ryto mišių homilija. Prieš tai popiežius padėkojo slovakų vaikams su negale, kurie jam padovanojo keletą kalėdinių papuošalų. Non perdere la capacità di sognare il futuro. Ogni noi, ognuno di noi. Sugebėti sapnuoti ateitį, kiekvienas iš mūsų, sakė Pranciškus, užsimindamas apie Dievo balsą Juozapo sapne. Kiekvienas iš mūsų sapnuoti apie savo šeimą, apie savo vaikus, apie savo tėvus, pagalvoti, koks turi būti jų gyvenimas. Taip pat ir kunigai, ir jie turi sapnuoti apie savo tikinčiuosius ir ko jiems lenkia. Sapnuoti taip, kaip jaunuoliai, nesivaržant, kurie savo sapnuose atranda kelią. Turime išsaugoti gebėjimą sapnuoti, nes tai reiškia atidaryti duris į ateitį, būti vaisingais ateityje. Perché sognare è aprire le porte al futuro, essere fecondi nel futuro.